Sveiki žiūrovai, esu su savo dviratuku Santiago de Compostela miesto aikštėj, kur visų piligrimų tikslas yra būtent čionai. Tai įspūdinga katedra. Tai vakar buvo taip, kad atsikėliau, tada važiavau į dviračių servisą. Nusipirkau kamerą, pakeitėm tą ratą, okay, tada buvo įstrigus GoPro baterija į GoPro, tenai ir ištraukėm, jie man padėjo. Tada užsibukinau kitą bateriją, labai labai faina, kur nakvojau šiąnakt ir leido dar visą rytą tenai pas juos svetainiai prasėdėt, šiek tiek padirbėjau dar su kompiuteriu. Tai va, tai kaip ir gerai, išsimiegojau, viską įsiprausiau šiek tiek, pailsėjau. Tai va, vakarai mažai mačiau centrą, šiek tiek prasėjau, kai turėjau laiką, bet praktiškai vakare praleidau premontavimą ir viskas. Tai va, tai šiandien startuosim iš čia, dar apsižvalgysim po šitą miestą. Vakar jau šiek tiek mačiau siauros, pilnos kavinių gatvelės. Miestas apsuptas realiai kalnų, visur, sakykime, statu, daug žmonių, daug veiksmo. Neįtikėtinas faktas, kad vakar, kai čionai dar bluškiausi, šiek tiek apsidairinėjau ir panašiai. Einu va šičia ir girdžiu mane kažką šaugą, mano vardą sako, pasirodo tie olandai, atsigavo vakar tik tai čionai. Viena diena vėliau pašnekėjom, pasirodo mūsų nuomonės visai sutapo dėl maršruto. Nors jie važiavo pagrinde ir asfaltu, vis tiek link pabaigos visos nuomonės sutapo, tai kaip pravažiuosiu Camino Primitivo ir Camino del Norte, tada padarysiu apibendrinimą apie visus šitus kelius, bus įdomu palyginti, viską apibendrinsiu tenai. Tai buvo tikrai dar įdomu visais pašnekėti, pasidarėm nuotrauką, tai kaip ir sakiau, kad turėjom video, kad dar susitiksim ir susitiksim Santiago, taip ir atsitiko. Tai neįtikėtina, tikrai faini žmonės, įdomu ir šiandien susitiksim, bet tikriausiai jau ne. Tai dar einam, prasėsim pro miestelį ir viskas. Tai vakar gavau dar štampus, gavau turizmo centrą štampą, tada gavau dar piligrimų namuos. Jis čia netoli yra, šiek tiek tenai nusileidus. Ir tu gali gauti tokį diplomą, kurį aš irgi gavau, ten susimoki 3 eurus, bet jau suglandu išmoki, kad įvykiai ten pasą, ten per internetą praktiškai užpildo ir viskas. Tai va, tai tokios vienas, kaip ir viskas gerai, tikrai viskas fainai. Dabar laukia Camino Primitivo. Ką tai reiškia? Tai realiai šitas maršrutas prasideda čia, eina link šiaurės pakrantės. Arba gali pradėti nuo kitos pusės irgi, kalnų maršrutas, ar bus vien kalnai, sunkus maršrutas, matysim kaip seksis, sunku pasakyti. Bet dabar grįžinėsiu atgal tuo keliu, kur atvažiavau nuo to miesto, kur gavau štampą. Tai plius minus iki ten važiuosiu tiesiog asfaltu, virtakiu. Šiandien jau yra vėlu, dar pro miestą prasivarysim, tai irgi praktiškai ant vakaro tik iš čia išvažiuosiu. Nebus daug kilometrų, bet jų ir nereikia. Šiaip daug žmonių. Tai praktiškai labai judrus miestas ir būna dažnai užimti ten tie hoteliai. Hotelių kainos taip pat netgi aukštas. Nemažai sumokėjau už dvi naktis abiejose. Realiai suma ta pati, tiesiog skirtinga lokacija. Tai va, nes vis tiek norėjau kažkiek privatumų, norėjau ramiai viską, nenorėjau jokių žmonių, dėl to nesirinkau albergės. Tai va, ypač kai tu sudėk daiktų, tai nesinori tikrai tarp žmonių maltis ir panašiai. Tai kaip ir viskas gerai, ačiū jums, kad palaikėt visą Camino de Santiago, Camino Francis maršrutą. Dabar kipsim į Camino Primitivo, tikrai įdomu. Čia viskas bus, manau, bus vaizdingas maršrutas, įdomu kaip sudėtingumas. Tai va, tai veiksma daug, labai daug šitose gatvelėse, suvenyrų parduotuvių, labai viskas irgi yra ant Camino pastatyta. Tai va, tai tokios naujienos, tą padariau vakar, tą šiandien visą rytą prie kompiuterio irgi prasidėjau, reikėjo pasidaryti darbelių, dabar jau bus galima įdėti. Tai būtent šitoje katedroje, kaip manoma, yra Tito Švento Jokūbo palaikai, tai čia mačiau eilės,
kad aplankyti juos, tai aš ten tiesiog jau neįsiu. Tiesiog smagu būti čionai pasiekus tikslą. Šiaip dar piligrimai būna keliauja nuo čia iki Finisterės, miestelio prie pakrantės, kadangi dar 100 km yra tam atskras netgi piligrimo pasas ir tik tada iš ten tipo paėma kreuklė iš jūros ir viskas, bet taip daro tik kai kurie, daugelis dabar jau keliauja link čia, nekeliauja link Finisterės, bet aš manau, iki Finisterės irgi visai būtų smagu nuvykti, kaip ir Ispanijos pakraštys, tai va, bet esam dabar čia. Kol kas kito paso neturiu, kitų kreuklių neturiu, daugiau aš nieko neturiu. Kamino primityvo tiesiog noriu pravažiuoti, nerinksiu jokių štampų, tiesiog pravažiuosiu savo, kaip pasakyti, malonumui. Pasidžiaugsiu tais kalnais, vaizdais, įkalnėm, nuokalnėm, viskas. Toks mano tikslas, noriu tiesiog pravažiuoti tą maršrutą. Tai šitas miestas buvo viduramžių piligrimystės centras, kaip mato, čia visi šūkauja, džiaugiasi ir panašiai. Tie simboliai. Lazdos, pavyzdžiui, kaip keli matė, daug suvenyrų irgi buvo lazdų, daug kas su tom mediniam lazdom irgi eina. Tai jos irgi tapo tokio kaip ir atributų dėl to, kad padeda išlaikyti pusiausvyrą. Palengvino tiem pėstiesiams ėjimą ir anksčiau dar būdavo kaip ginklas, kad galėtų vienas nuo kito apsiginti. Tai va, tai tiek ta kreuklė turi reikšmę, tiek ta lazda turi reikšmę ir šiaip labai daug tos atributikos yra ir panašiai. Ir neveltui tos kreuklės kamino keli yra, kaip pasakyti, kaip simbolis rodantis kelią, kur eiti. Tai va, tai tikrai įdomi yra istorija viso kamino maršruto, būtent šito populiariausio, kaip sakant, nes visi kiti keliai kilo būtent iš šito, tiek ir kitų šalių, ne tik Ispanijos, ne tik Prancūzijos, ten ir ne tik Lietuvos, tai va. Aš važiavau šį kelią dėl to, kad norėjau pamatyti realiai Ispaniją, tai aš manau, mums visai puikiai pavyko tą padaryti. Pamačiau Ispanijos, pamačiau kaimelių, pamačiau miestus, kalnų, visko buvo iš ties keli, daugiau vis tiek visada pamatai, nei nufilmuoji ir panašiai. Tai kaip ir maršrutas geras. Tai va, tai tuo esu patenkinta, sakykim taip. Maršrutas, pakalbėsim vėliau. Šiaip miestelis susikėlęs kainą, sakyčiau, ne tik nakvynės, bet aišku ir maisto šiek tiek pasižiūrėjau, šiek tiek brangiau. Tikrai internete galit pasiskaityti apie šitą kelią, apie visą piligrimystę, apie visą šitą miestą, apie šitą katedrą, apie Šventą Jokūbą. Aš viską perskaičiau, bet dabar jau nepasakosiu, varom tiesiog pasižiūrėsim dar miestelį. Tikrai įdomi istorija iš ties. Kiekvienas žmogus realiai keliauja gal tikriausiai asmeninių tikslų ar įsitikinimų ir motyvų. O ši kelionė mano atžvilgiu tikriausiai irgi yra savotiškų tikrai pasiekmių rezultatų ir gerų ir blogų, gal šiek tiek emociškai galvo sunkesnė kelionė, tačiau kiekvienoje kelionė iš ties augu stiprėjo, vyksta procesas, nes prieš kiekvieną kelionę išsikeliu savotišką tikslą, kurį noriu pasiekti ir darau viską, kad jį pasiekčiau, tad kiekviena kelionė iš ties atneša vis kažką naujo. Pastebėjau apskritai, kad jau per visą vasarą keičiuosi kaip asmenybė į gerą pusę. Viskas yra gerai, tai savo kaip ir tuos tikslus pasiekiu. Per vargą, nevargą, per liūdesį, per džiaugsmą, džiugu, jaučiu, kad augiu, jaučiu, kad tobulėju, viskas po truputį. Yra tikrai dar kur tobulėti, visas gyvenimas yra mokykla, tai va, tai tokios mintys sėdint prie šitos katedros.
esu kažkaip išmokus gyvenime kelių dalykų, kad reikia išsikelti tikslą, nesvarbu, ar tai kelionė, ar kažkas dar, ir jo siekti ir bandyti gyvendinti įvairiais būdais. Tas stengiuos daryti ir kelionės metu visada. Tai man esmė yra labiau gal net procese, kaip tu tą tikslą pasieksi, nes atsiranda įvairiausių aplinkybių, iššūkių ir panašiai, ir tą, kai kelionėj tu darai, tu tą labai gali visada pritaikyti irgi, ne tik gyvenime, kad ten, o reikia pabaigti mokslus, o reikia susirasti ten darbą, ar geresnį, ar blogesnį, ar reikia nusipirkti ten, susitaupyti pinigų ten geresnį mašiną, ar kažką. Kelioniai taip pat išsikeliu tikslus ir aš jų siekiu ir esmė visas tas procesas kelionės, kaip tu susitvarkai su situacijo, kaip tu jas įveikia, ar tu pasiduodi, ar ne, kaip ten tie momentai, kaip tu vat, jautiesi prieš ir po, reik save stebėti, reik save ugdyti. Tai praktiškai kelionės tikrai ugdo žmogų, ugdo asmenybę. Iš kelionų tikrai gauna labai daug. Tai kelionės suteikia labai daug tokio asmeninio tobulėjimo. Čia nėra atostogas, čia nėra tik lankai objektas. Atvažiavai, pamatėjai, kasdien yra iššūkiai. Vienas turim išsikelti savotiškus tikslus, per juos praeiti, tada mes stiprėjom, augam, esmė procese, nepamirškit. Tai va, tai linkiu jums šitam šurmulį ir garsų apsuptyje išsikelti savo tikslus. Tai va, ir judėsim toliau į kelią. Daug policijos čia buvo vakar, dabar kažkaip nėra. Kažkaip darbuotojas sakė, vakar dar buvo kažkokia šventė čia, gal dėl to. Einam parasiai, eisim dar per miestą. Žmonių, kaip mato, daug baisiai. Holandai sakė, kad jie čia vakar apsilankė jau penktą kartą. Ir per visus keturis kartus, kuriuos buvo anksčiau, nematė tiek daug žmonių, kiek šiom dienom. Tai va, naukinkiu. Tai va. Tai kaip matot, čia dviračiu čia sunkiai pavažiuosi. Mano planas buvo vakar palikti hotelį tą dviračį ir varyti prasėti, bet turėjau montuoti. Ir bei šiaip tiesą pasakius buvo mažai noro eit vaikščiot, norėjosi net labiau pagulėti lovą, tai nusprendžiau, kad šiandien tą padarysiu. Aišku, su dviračiu, tas sudėtingiau tarp šitos minios visos, bet nieko. Mes jau, kaip ir minėjau, anksčiau mane patinka su dviračiu vaikščio, nes nu, tai tiesiog nėra patogu. Labai daug restoranų, kavinių, barų, šitų kamino parduotuvėlių, kur visos atributikus gali įsigyti. Pavyzdžiui, čia nai. Šiaip populiaru mėsos parduotuvės, net mums labiau nemažai kavinių su jūros maistu. Šiek tiek ramesnė, o pavyzdžiui, gatvelė, kur mažiau parduotuvėlių, sukiausių ir buvo. Tai va, dar einam šeliai patį senamestį. Čia yra kaip ir senamestis. O čia buvo turizmo ofisas vakar. Čia šiuo vakar buvau. Čia yra kažkur siaura gatvelė, kur vakar žmonės įsėjo ir fotinasi. Bet kaip buvau šitoj Danijoj? Ar kur aš buvau? Čekiai, ten buvo žymys sauresnė, tai buvo šiek tiek gal įdomiau. Tai va, tai... Nu va, šitą gatvelę, tipo. Bet Čekijos buvo žymiai sauresnė ir su šviesoforu, pavyzdžiui. Tai va. Papuošaliukų visokiausių, žodžiu, rūbų, batų. Odinių dalykėlių mačiau. Nu, tai taip ir kiekvienam tikriausiai senamiesty centre
tiesiog labai daug atributikos iš tiesų kamino. Bet natūralu. Aš šiaip žinau, kad ispanai ganėtinai atsipūtę, nes vakar, kai buvau šitam hotelį, tai net nereikėjo susimokėti, nes aš ten per bookingą kažkaip, nu, užsibukinau. Sako, ai, rytoj, šiandien irgi gavau ir kavos nemokamai, ir pragėlių, ir bandelių, vos ne, tai tokia tikrai atsipūtė. Ai, vėliau, sako, susimokėsi, vakar kavinėje irgi realiai pasiėmiau kebabą atsigerti, po to dar pasiėmiau atsigerti ir man norėjo nuskaičiuoti tik už vieną gėrimą, įsivaizduojat, tai aš pasakiau, kad aš, nu, noriu susimokėti, tai toksai praktiškai tikrai atsipūtimo yra. Šiaip tiek nuo šalesnės gatvelės, irgi panašiai atrodo, tiesiog netiek viskas sugrūsta. Tai va, dabar varom vėl į centrą. Ir startuom kamino primityvą. Aš šiaip miestas, centras yra ant įkalnės, bet toliau dar seka įkalnė, kur eina jau tokie kaip gyvenamieji rajonai. O čia irgi yra, jau čia nuokalnė realiai. Tai dabar kylam vėl į viršų. Tai va, viskas eina per įkalnės nuokalnės. Viskas realiai. Startuojam kamino primityvą. Europe was made on the pilgrim road to Compostela. Važiuosim iš Compostelos. Tai va, tai numatysim, kiek čia gausis nuvažiuoti šiandien. Norėtųsi kuo daugiau, bet tikriausiai nesigau. Minsim iki vakaro. Čia va, su senukų kompanija. Sėdžiu. Tai va, šiek tiek atsitraukau nuo centro jau. Pamačiau, patiko, miestas kaip miestas, labai daug visko sukamino ir viskas, laikas judėt, laikas stotis, judintis, varom į kalnus, pažiūrėsim kokie ten keliai. Žinokit, nesprantu, kas vyksta. Kamera vėl kažko. Žodžiu, varau čia pasi švokių žmonės paklausiu, gal turi mašininę pompą. Nesprantu. Kaip? Negi vėl. Tokiais keliukais dabar. Netidarėm. Geras startas. Nu, papačiau biškį, painam pasižiūrėsim. Iki kokias gyvenvietės, čia šiaip netoli. Gal turės mašininę, gal tam pasikeist, reikės vėl kažkaip, nu negi vėl prisidūrau. Dar šitam šopė specialiai keitė, ne aš keičiau, dabar jau antrą tą. Sakau, davai, nusipirkau ir padarė man tai. Nu kažkur leidžia, eina oras. Ir vėl. Startas neblogas. Vėl. Keisim vėl. O ką daryti? Tolin važiavau labai. Turim ne 13 kilometrų. Tai va. Jau galėsim imti vidurkį. Kas kiek kilometrų susprogdinam kamerą. Nu, suprant. Dar saugojau, šiaip žinokit, bet nu. Kursio aukokit kameroms fondą. Bet pavyzdžiui, neina visas oras, va tiek, pusė. Tai kaip čia suprast? Nors jinai iki galo kažkaip neišsileidžia, bet spėjo jinai iki aura. Nu vis tiek reikia pakeisti. Pažiūrėsim. Nu, jį medžiame ten dažiai jokai. Bé, ten esta historia se tiene una espinilla ya. Mire, la paguemos. No, papá, aquí estamos. Pero qué hay. Bueno, vemos en Uruguay. Chao. Chao, thank you.
pradžių pasivedžiau šiek tiek dviratį prie gyvenviečių ir pradėjau čia taisyti, jo žmonės sako, reik pagalbos, sakau, visai gal ir būtų neblogai. Bet kas įdomiausia, tai čia padėjo šiek tiek, vienas vyras nelabai mokėjo, bet kitas va atsirado, kuris moka čia jie vietiniai. Pasikeičiau, bet va, ką noriu parodyti, neberandu. Ką noriu parodyti, sunkiai gavosi visiems man ištraukti šitą, nes jisai kažkaip užsilenkė. Nu žodžiu, bet dabar pakeitėm. Susitepsiu dar grandinę greitai, nes jau laikas irgi liktys, viskas turėtų būti gerai. Aišku, orelio dar reiktų. Nu dabar liktys gerai. Čia kaip aš. Airportas ir tai girdys, va, lietuvas. Net mato šiek tiek kaip kyla. Pala, gal apvažiuosim aplinkui. Nu, atvažiavau. Reikti tik lėktuvėlio sulaukti. Įdomu, čia dažnai skrenda. Ai, atskris tik tai po pusvalandžio. Išskris už 10 minučių į Lanzarote. Tada į Madridą. Tai galim 10 minučių palaukti. Lygtais kažkas jau juda. Girdžiu garsus, jau turėtų judėti. Nu, pažiūrėsim. Šiandien aš jau niekur neskubu, ramiai savo. Niekur šiandien jau nenuskubėsiu, per vėlai startavau. Užtat va, čia stovi ir gražiuosi vaizdais. Da, būtų smagu, daugiau lėktuvėlių čia pakiltų, nusileisti. Bet vis tiek gražu. O, parvarą jau matau. Turėtų kilti iš čia ir eina ir tada pakyla. Nes kai ten variau, mačiau ir girdėjau, šiek tiek matęs per krūmus, kad čia startuoja. Nes jis toks į ilgį eina. Atvaro iš tą galą. Turėtų kilt, labai gerai. Čia dabar gražiau paėmus vaizdą. Bet atrodo, skrydęs tu tuo lėktuvu leidėsias, bet vis tiek įdomu. Tokią padangėlę ir šiek tiek rizikuoju. Reiktų dar prisipūsti. Tai nėra dar kur. Tai vis tiek veda čia kol kas. Nes važiuoju realiai tą pačią kryptim, bet aš tada grįžinėjau asfaltą. Tai vis tiek norisi pasižiūrėti, kur čia tas kelias veda. Dar vienas va. Turėtų pakilti. Laukiam, kol apsisuks ir kils vėl. Sukasi. Nu. Nu. Iberija. Ispaniškas. Ispanų firmas vis tikriausiai. Tokiais keliukais nuo kalno dabar. Nuo to oro uosto. Stengiuos atsistojus. Kai tada variau, kai jau padangai buvo biškeliai ir jau skubėjau, tai variau va šitų keliu taip tiesiai. O dabar taip. Tai smagiai, nes pamatau šiek tiek kaimelių, bet praktiškai per mišką. Nu, arba per va tokios sodybėlės, tokios visokios, visos paprastos visai. Radau neblogą piligrimą maikštelę, labai ilga, tokia užtamsinta, nu čia šiek tiek apšviesta, bet čia va iš vis togelis yra. Tokios dar nemačiau. Tiksliau, gal ir mačiau, kai į priekį važiavau šitą, bet, nu žodžiu, kelias, man atrodo, labai panašiai eina.
Tai va, tai toks kaip ir labai mažai, mažas toksai miestelis. Aišku, žalės yra. Pasižiūrim, kas čia dar yra. Nu jo, kol kas tenai. Labai labai apsiniaukia, gali būti ir lės. Tai šiandien taip ramiai, man atrodo, apie 30. Nu, tai vėlai startavau, ramiai nuvažiavau. Važiavau kamino keliu visą laiką, tuo pešiuoju, smagiai. Nebuvo daug ten įkalnių tolygas. Nusileidimas buvo, to smagu. Jau pagaliau suvaltas. Tai va, tai turbūt gal čia ir liksiu. Ir rytoj varysim toliau. Bandysim pasiekti kalnus. Tai ačiū jums labai, kad žiūrėt. Ir susitinkam rytoj, buvant kamino.